Make it a three game sauce to the net out. Vėl jūsų namuose tamsos citadelė. Tad įsitaisykite patogiau prie savo televizorių, saukite savo velykiniais kiaušiniais prikimštus pilvus, nes mes šiandien paruošėme jums tikrai gerą ir porciją stiprios pragariškos muzikos. Pirmas laidos klipas buvo lietuvių grupės Regrede or Guillotine ir šiek tiek naujienų iš Lietuvos death metal scenos. Grupė Regrede or balandžio 13-17 dienomis išvyksta į koncertinį turnė po Vokietiją. Ji koncertuos kartu su šiais metais Lietuvoje viešėjusią grupę Post Mortem. 5 koncertos turas pavadintas Death Comes From Lithuania. Kartu su 4 grupės nariais į turnė vyksta grupės menedžeris Sekla, taip pat važiuoja Conscious Rot būgnininkas Juodas, nes bijomasi, kad dabartinio Regrede or būgnininko smarvės rankų sąnariai vėl nesukeltų rūpesčių.